Polybet. Lažybos lošimo automatai. Sveiki visi, Eurolygos diena jūsų ekranuose. Kęstas Rimkus, Donatas Urbonas, sveikinamės iš Olibet sporto baro Vilniuje ir pasitinkame Eurolygos dieną. Kauno Žalgiris, Stambulo Fenerbahce, Eurolygos čempionas vieši Kaune. Nauji Kauno Žalgirio lyderiai, apie tai kalbėsime šiandien. Taip pat kalbėsime apie tai, kad Eurolygoje sumažėjo lietuvių, Jono Mačiulio nebėra Madrido Realo klube. Akselis Tupanas, pastaruoju metu šis žalgirietis yra nesulaikomas, bet mums pavyko jį sulaikyti ir pakalbinti. Šarūnas Jasikevičius sutinka savo mokytoją Želko Bradovičių, kuris atvyksta su Stambulo klubu. Vėl prizas, vėl Justo prognozės, žiūrėkite iki galo. Žalgiris Eurolygos čempionus pasitinka pakilios nuotaikos. Žalgiriečiai praėjusią savaitę užtikrintai susitvarkė su Barcelona, pergalė 16 taškų skirtumų ir daug klausimų tose rungtynėse nebuvo. Ir jeigu prisiminam pirmąsias rungtynės su Stambulo komanda, kai Žalgiris važiavo į Fenerbahce teritoriją, aš asmeniškai tai net ten vykdamas jau tikėjausi, kad Žalgiris ten pralaimės ir tai nebus jokia staigmena ir kažkokių didesnių lūkesčių nebuvo, bet Žalgiris pateikė visiems sensaciją, nugalėjo Fenerbahce ir turbūt galima sakyti, kad dabar lūkesčiai yra šiek tiek kitokie, ar ne, Kestai? Taip, tuo metu Žalgiris žaidė ten be Edgaro Ulanovo, Akselis Tupanas ten sužaidė pagaliau. Martynas Arlauskas žaidė starto penkite, buvo tokie laikai. Negali būti. Ir iš tikrųjų, tai turbūt viena įspūdingiausių Žalgirio pergalių nugalėti Eurolygos čempionus svetur. Tai buvo ženklas, kad Žalgiris šį sezoną gali iškrėsti bet ką. Gali išversti Eurolygos čempionus ir galima būtų kalbėti apie tai labai ilgai. Man labiausiai įstrigo tuo metu Artūro Milaknio tritaškis. Už tai Šarūnas Jasikevičius netgi kalbėjo, kad jeigu jis būtų nepataikęs, jis būtų palikęs Stambulę Artūrą Milaknį. Gerai, kad taip neatsitiko, nes Milaknio tritaškai dar pravertė ne viename mače. Ir mes siūlome prisiminti tas įspūdingas rungtynės pačių žalgiriečių akimis specialiai Eurolygos dienos žiūrovam. Slukas, keeping it, driving, hanging, rejected by White. Labiausiai, ką prisimenu, tai tas Milaknio tolimas metimas iš krašto. The clock continues to tick. Milaknis with the dagger, count it from the corner. Because that was... Nes akivaizdu, tai nulėmė rungtynės. Kartu ir dėl to, kad trenerio reakcija paplito internete. Visi mes stebėjomės. Ką daro Milaknis? Tai išties įsimintina. Šarūnas Jasikevičius has strategized a sensational victory for Žalgiris Kaunas. Well, it was very good game for us because tai buvo puikios rungtynės, nes laimėjome. Champions and they know how to play. Jie yra čempionai, jie turi daugiau patirties, jie yra stiprus, todėl žaisti prieš juos yra ypač sunku. Dramatiška rungtynių pabaiga Stambule lėmė Kauno Žalgirio pergalę prieš čempionus Fenerbahce praėjusių metų gruodį. Šiandien, likus vos šešerioms rungtynėms iki reguliariojo sezono pabaigos, dar viena pergalė prieš čempionus padėtų išsaugoti vietą atkrintamosiose pirmą kartą nuo 2001. Jie turi nepaprastai talentingų žaidėjų, bet akivaizdu, Vanamakeris, Laukas, Veiselė išsiskiria savo žaidimu. Bet visa komanda yra labai gerai sukomplektuota, turime gintis nuo jų visų. Visa jų sudėtis yra grėsminga su puikiais metikais ir puolėjais tokiais kaip Nikola Meli. Jie iš tiesų turi puikią komandą ir turime būti pasiruošę uždengti kiekvieną jų. Jie yra čempionai, turi geriausią trenerį Europoje, tad mes nesitikėme nieko kito, kaip tik neišsakomai sudėtingo testo. Tai, kad jau esame juos įveikę, suteiks svečiams didelės motivacijos, o Bradovičius sugebės sustiguoti komandą geriausiam jų žaidimui. Tikiuosi, arena vėl bus pilna ir fanai mus palaikys taip, kaip tai daro visą šį sezoną. Taip pat tikiu, kad namuose žaisime gerai, užsidegę, puikiai gindamėsi ir atiduosime visas jėgas pergalei. Mes paprasčiausiai turime išlikti kaip komanda, ką darome visą šį sezoną. Manau, kai mes žaidžiame kartu ir išnaudojame savo stiprybės, tada esame patys grėsmingiausi.
Kauno Žalgiris rikiuojasi ketvirtas Eurolygoje ir atlaikyti tą beprotišką ritmą padeda tai, kad Žalgiris traukia iš kišenio vis naujus lyderius. Lyginant su pirmuoju ratu, reikia atkreipti dėmesį, kad Kauno Žalgiris atrado vis naujų žaidėjų, kurie daro didesnį įtaką komandų žaidime. Vienas iš jų yra be abejo Kevinas Pangosas, ar ne, kuris tapo turbūt ryškiausiu Žalgirio žaidėju antrajame rate, 14.7 rezultatyvus perdavimai. Galima kalbėti ir apie kitų žaidėjų didesnį indėlį, jeigu Paulius Jankūnas jo indėlį šiek tiek susitraukė, krito iki 9 taškų antrajame rate, tai jo pozicijos žaidėjo Aarono Vaito vidurkiai pakilo iki 12 taškų. Brandonas Deivisas, ar ne, kurį mes linksniuodavome sezono pradžioj kaip galbūt ne patį geriausią vidurio polėją, per pastarąsias trejas rungtynės jis ir renka po 12 taškų ir atkovoja po 5 kamuolius. Taip pat ir Akselis Tupanas irgi padarė nerealią pažangą, turbūt galima. Aš manau, Kestai, kad Akselis Tupanas yra turbūt didžiausias Žalgirio džiaugsmas antrajame rate. Pavyzdžiui, per pastarąsias 6 rungtynes prancūzas rinko po 11 taškų ir 13 naudingumo balų, o pirmosios 18, tai yra sezono pradžioje, didžiąją sezono dalį, jo rezultatyvumas ir naudingumas buvo vos 5.4 naudingumo balai, tai skirtumas yra didžiulis. Ir tų visų žaidėjų paminėjimas, aš, pavyzdžiui, manau, Kevinas Pangosas realiai visą sezoną demonstruoja tokį stabilų gerą žaidimą, Aaronas Vaitas irgi daugiau mažiau visą sezoną buvo stabilus, vienose rungtynėse į viršų, kitose į apačią, bet Deiviso pakilimas, Tupano pakilimas labai davė gerą impulsą Žalgiriui, nes vat, kaip matom, Paulius Jankūnas nebegali galbūt išlaikyti tos formos, tai duoda ir, nežinau, kad ir koks stebuklingas yra Jankūnas, kad ir koks jis geras vynas, bet natūralu, kad ne visą sezoną pavyks tokio amžiaus žaidėjų išlaikyti šitą kartelę. Taip kad pačiu laiku Žalgiris pagaliau iškasė tuos ginklus ir galima sakyti, kad natūralu, kad Žalgiriui reikėjo laiko, nes matydavom ir Akselio Tupano veido mimikas ant atsarginių suolo, kai jį pasodindavo Šaras. Šaras dažnai mesdavo Akselį rungtynių pradžioje, starto penkite, pasodino ant suolo ir pažaidęs 5 minutes per visą likusį mačą, jis po to gauna 3-4 minutes. Dabar Akselis gauna daugiau užduočių ir polime, jis nebėra tas, jis labai dažnai mėgsta toliau lipti į tas medžius. Taip, bet išlaužti visas šakas. Prisiminkime pirmosios 9 rungtynės Eurolygoje ir mes skaičiavome, kad jis nebuvo nei per vieną mačą atlikęs nei vieno rezultatyvaus perdavimo. Dabar eina 6 berods mačai iš eilės, kai jis atlieka vieną arba 2 rezultatyvius perdavimus, tai nėra labai daug, bet vėlgi tai liudija, kad prancūzas pasikeitė. Taip, ir keičiasi visi Žalgirio legionieriai, Šaras jau didžiąją pirmojo rato dalį skundėsi, kad didžioji dalis legiono atsivežė blogus įpročius iš senų komandų. Gal tose komandose nebuvo reikalavimo tiek disciplinos, kruopštumo ir detalių išpildymo. O dabar matosi, žalgiriečiai įsiklauso į Šaro pastabas ir jie demonstruoja vis solidesnį, kokybiškesnį krepšinį. Ir tas pats net Jankūno prastesnis žaidimas jau nebėra kažkoks jaučiamas taip stipriai. Ir ne tik puolime, mes dažniausiai pastebime įvykius atakose, bet taip pat pažiūrėkime, kaip Akselis Tupanas arba tas pats Edgaras Ulanovas uždaro varžovų žaidėjus, kai buvo rungtynėse su Barcelona, kai buvo uždarytas Tomasas Huertelis, Akselis Tupanas kaip pitbulis, įsikimba jam į gerklę ir jis nieko negali padaryti. Ir geroji dalis dėl Tupano gynybos yra ta, kad kadangi dabar jis yra žymiai efektyvesnis puolime, tai Tupanas gauna daugiau uždėjimo laiko, reiškia, jis gali skirti daugiau, per tas minutes gali skirti daugiau dėmesio ir gynyboje varžovams. Ir teko prieš rungtynes kalbėti su Dybostu buvusiu žalgiriečiu, čia dabar vieši Klaipėdoje atvyko Čempionų lygos rungtynėms su Strasbūro komanda. Ir jisai sakė, kuo Žalgiris išsiskyrė, tai kad jis Šaras nerealiai gerai paruošdavo komandos rungtynių planą. Ir galima tą akivaizdžiai pastebėti, Žalgiris labai dažnai išjungia pavingiausius varžovų žaidėjus, ar tai būtų Nikas Kalatisas, ar tai Spanulis, ar bet kuris kitas metikas, kuris šiaip siautė Eurolygui. Žalgiris išgliaudo varžovus ir tai yra fantastiniai darbo rezultatai. Pažiūrėkime, kaip viskas atrodo iš vidaus Akselio Tupano išskirtinis interviu Eurolygos dienai. Olibet. Lažybos lošimo automatai. To begin with, I also wanted to ask you something about something outside the court. Mm-hmm. I follow you on Instagram and I see that you sometimes post some photos like, I don't know, is it modeling, is it fashion or something? Can you explain what is it, is your hobby or something? I guess you can say fashion, it's just, you know, to have some cool picture to share and
and yeah, better than just, you know, selfies and stuff like that. I have some friends that are into photography and stuff. So sometimes I just take advantage of that and we take some cool pictures. I mean, maybe you cooperate with some, I don't know, clothing lines or something just like Yeah, same. I mean, I got some of my friend off the court that have clothing brand and stuff like that, but right now it's just for fun. There's nothing really serious yet. And at the moment you also actually play in style, okay? In the first 18 games it was around 5 points, 5 efficiency, and right now in past 6 games your stat is like 11 efficiency and like 13 points. How could you explain these changes? I think it's just time, you know. I think I needed a little bit of time to adapt to the system. Everything was new for me, new city, new country, everything. I had to win the trust of the coach, and I'm still working on it. So I think all that mixed together, I think it was just a matter of time, and now I feel way more comfortable, and I think everybody can see it on the court. Was it hard to understand what Coach Jasikevičius wants from you? I wouldn't say hard, but I mean, I'm gonna say it again. I think it was just a matter of time. I can't really say it was hard, but just a matter of time. He's really passionate, and if you're not used to that, it can be sometimes more difficult. But for me, I think it was okay, because you know my dad is a tough coach too, so I'm kind of used to that. But for some other player, it can be more difficult. But I think just all that together, it was just, as I said before, a matter of time and repetition until I get more comfortable. Coming back from overseas, coming back from G League, from the NBA, was it hard to understand that you're like not playing more than 10 minutes per game in the beginning for the season, for example? How frustrated you were? I mean, as a competitor, it's frustrating. I'm not blaming anybody, coach or situation. I'm not blaming anybody, but for sure it's frustrating. But I think you just gotta accept it and, you know, work harder, come to the gym more often, you know, stay after the practice, all that, and be patient. Be patient and just believe in your work and your abilities, and keep doing it without slowing down. In such situations, usually trying to find some solutions, right? I was wondering, did you try to reach out to Leo, which is a good friend of you, yeah, and he played in Žalgiris? Maybe he can help you with some advices, yeah, or something. Yeah, we talked a little bit. We talked a little bit at some point, but I think he knows me well, and he had a great season here last year. And basically, he told me the same thing. You know, just be patient. Don't discourage yourself. Keep working hard, and all that gonna pay at some point. Sometimes I like to watch what happens on the bench. And for example, in the beginning of the season, there were some moments that you were like discussing a lot with Šaras. Mm-hmm. And now these discussions are quite different. And I saw that you were hugging Šaras after the last game against Barcelona. Can you say how your relationship with Šaras was developing through the season, and yeah, what did you tell to Šaras after the win? I think it evolving pretty good. As I said, when I first got here, I think he was, you know, trying to be tough with me too, so I can, you know, really understand the system and how, you know, everything was working. So I think he was really tough, and I think he probably knew that I might need that to improve and get to the next level. So I think at the beginning he was very tough with me, and farther of time in the season, I think he I improve myself, and I think he also, I wouldn't say let me do more mistakes, but I think he trusts me more, and he learned a lot about me also, and I think all that together make us have a better relationship. And yeah, I mean, at the end, it was a big win for us against Barcelona, and he was really happy for me, and he told me some good stuff. So yeah, we just heard. Šaras, we know Šaras that he's the coach which likes to be very in details. Did you notice any differences between, for example, Šaras and your previous coaches? Yeah, I mean, he's way more passionate, as I said before.
So you know, all the little details, like you don't really, you can't really make a mistake, you know. So if you do a mistake, you go on the bench and you learn from it. So that's what I did, and yeah, I think it's very good now because my improvement is bigger. In the beginning of the season, there was a moment when you kind of challenged Šaras, and during the timeout against Lietuvos Rytas, you were probably unhappy with the substitution or something like that. What can you remember about that moment? No, as you said, I think it wasn't a big thing at all. I think it was just during the game, you know, and sometimes during the game, you know, there's a lot of people and stuff, so you it can look like you're screaming and stuff like that, but I think he was just trying to make me understand something, and at this time I didn't really understand. So yeah, as you said, we used that to improve my game, and I think especially after this game it was a big way in advance for me to understand how it was managing me and what I had to do. At this time of the season, do you see a game different right now after all these lessons, all these practices being with Žalgiris? No, I wouldn't say different, but I would just say that it's easier for me now, and when it's easier, you're more efficient, you're more successful in many stuff, and it's always more fun to play when you're playing like that. In your eyes, what is the key of such Žalgiris' success at being fourth position? I would say hard work. I think we're working really good. Whether it's at practice or in the morning, before the practice, after the practice, we're following the game plan really well. Most of the time when we do that, there's no surprise, and we're winning or we into the game until really late. And then I think, all the players are improving individually, and then you can see it on the court. We were more efficient, we're shooting the ball really well. And I think all that is making our success. You were great in the past few games. Does it mean that probably you feel like in the best shape of the season so far? Or you see where you can grow and be even better? No, I think I can do better. I feel pretty good right now, but I wouldn't say it's the best shape. You know, the season is so long, so hopefully you can get even better until the end of the season. You have 6 games and to play in regular season. You're in fourth position. Mm-hmm. Would you see Žalgiris in the final four? I mean, you have to advance to the quarterfinals, then to advance the final four, but do you feel that this team has the potential even to surprise the expectations? Because for Žalgiris, it's a big thing to make the playoffs, but about the final four. Why not? I think it's really early to talk about it. We're not even mathematically sure to be to make the playoff yet. So I think we still got to focus on that. And once we do that, then it will be time to think about further and playoff and all that. But I'm a positive person, so I would say why not? When the fans look at the standings, they're like watching the 8th team and to see if they can reach Žalgiris. How Žalgiris players look at the standings? Maybe they're looking not like how to be at least in 8th place to make the playoffs. Maybe it'll look like how to be in the 3rd position, 2nd position. I mean, the goal is to make the playoff, and honestly, we're not talking about it. We just take game after game. I think that's another strain of what we got is to take game after game, and I think we're not going to change that yet. We're going to focus on Fenerbahce game and then Baskonia, and after that, we'll see. Olibet – lažybos lošimo automatai. Kai Žalgiris šventė pergalę Stambule, tai buvo didžiulė sensacija ir aš klausinėjau Turkijos žurnalistų, žmonių Turkijoje, kaip jie reagavo į tą pralaimėjimą, nes akivaizdu, Eurolygos čempionai nusileisti Kauno Žalgiriui, tai yra tikrai nekoks rezultatas. Ir jie mane ir prajuokino, ar nustebino sakymu, kad mes palmėjom Šarui ir dėl to niekas kažkaip neėmė į galvą. Fenerbahčės ir galiai, nors Šaras ten žaidė tik pusmetį, labai pamilo Šarą, kadangi jis buvo ir charizmatiška asmenybė, ir ten sužaisdavo tada, kai labiausiai reikėjo nacionalinėse čempionatuose, taurių
varžybose. Ir visi taip dievina Šarą, visi taip vertina jo darbą, kad tas Fenerio pralaimėjimas Žalgiriui nebuvo jiems kažkokia tai tragedija. Ir bus gražu vėl pamatyti tą mokinio ir mokytojo dvikovą. Taip, Želko Obradovičius vėl stos prieš Šarūną Jasikevičių ir kažkaip taip prieš laidą pabandžiau perbėgti Šarūną Jasikevičiaus karjerą ir taip sutapo, atrodo, kad toks kertinis lūžis jo pačio galvoje įvyko, kai jis dar buvo krepšininkas, kai jisai atėjo žaisti į Atėnų Panathinaikos, nes iki tol jisai žaidė stipriuose klubuose, iškovojo Eurolygos čempiono titulus su Barcelona, Maccabi, po to žaidė NBA, bet tik atvykęs į Atėnų Panathinaikos, jis pradėdavo viešai kalbėti apie tai, kiek svarbios yra žaidimo detalės. Apie tai mes girdime dabar labai dažnai, kai Šarūnas Jasikevičius sako, kad svarbu laikytis visų smulkmenų, visų detalių. Ir būtent būdamas Atėnų Panathinaikos klube, kuriame jau dirbo Želko Obradovičius, jisai irgi ko gero pajuto, kiek svarbios yra tos smulkios detalės, iš kurių sulimpa visa dėlionė, visa ta taktika, krepšinio išmanimas, kuris ir lemia, kas yra vos geresnis ir laimi keliais taškais. Taip, Jasikevičius perėmė iš tikrųjų labai daug savybių iš Obradovičius ir tai yra nieko keisto. Obradovičius buvo vienas iš trijų jo trenerių idealų ir man kas labiausiai galbūt įstrigo, tai vat būtent detalių akcentavimas, jis pabrėžė, kad ypač kai PAL biudžetas buvo susitraukęs, Obradovičius buvo dar reiklesnis nei anksčiau, kad išspaustų iš turimų žaidėjų, iš galbūt mažesnės kvalifikacijos žaidėjų maksimum. Tą dabar daro ir Šarūnas Jasikevičius. Taip pat man įstrigo, kad Šaras buvo užsiminęs, kad Želko labai užstodavo savo žaidėjus. Ir ko nedaryk prieš Želko, tai nevadink jo laimės kūdikiu ir nebandyk pulti jo žaidėjų. Nes lygiai taip pat kaip Šaras, jis pastovi ir taip pačiai žiniaslaidai primins, kad pulti jo žaidėjų nevalia ir jis visą laiką stovi už komandos. Ir aš bandžiau asmeniškai dar palyginti, visi dabar lyginam Šarūną Jasikevičių su Želko Obradovičium. Netgi yra tokių kalbų ir minčių, kad kai Želko nuėjęs nuo Fenerbahčė, kas dar kol kas sunkiai tikėtina, nes ir Želko labai patinka jo darbas, jis dar nėra toksai senas treneris. Ir kontraktas dar galioja. Ir kontraktas dar galioja minimum porą metų, jam buvo net numetę tokį pasiūlymą vadovai, kad rašykis datą, rašyk kokią tik nori, mes sutinkam. 2030-ieji, ne? Galėjo drąsiai rašyti, bet su Gerardiniu Želko taip santūriai pasirašė šiek tiek trumpesnės trukmės kontraktą, bet esmė, kad planuojame, kad kai Želko pasitrauks, gali būti, kad Feneris kaip jo įpėdinis statys Šarūną Jasikevičių. Ir tai yra toks iškalbingas dalykas ir aš bandžiau palyginti, kaip prasidėjo Želko Obradovičiaus karjera kaip trenerio. Ir bandžiau užmėgst kažkokių paralelių, gal irgi jam reikėjo kažkiek laiko įsivažiuoti ir įvyko tos sprogimas, bet skirtumas tame, kad Želko treneriu tapo jau 31 metų, kai jisai ruošėsi Europos čempionatui su Jugoslavijos rinktinės, jau planavo išvažiuoti draugiškų rungtynių ciklą, praėjęs treniruočių stovyklą ir staiga sulaukė Partizano skambučio, jo komandos jis ten žaidė ir Partizanas jam pasiūlė treniruoti komandą ir 31 metų jis iškart nusirašė nuo rinktinės stovyklos, nors ten turėjo būti kapitonas ir tapo Partizano treneriu ir laimėjo 3 Eurolygas iš 3 pirmaisiais savo 3 sezonais, kada ten dalyvavo. Nedalyvavo skirtingais klubais, ar ne? Taip, Partizanas, Juventudas ir Realas. Ir galbūt antrąjį sezoną Partizanas būtų apgynęs tą titulą, bet dėl jungtinių tautų sankcijų Jugoslavijoje Partizanas negalėjo dalyvauti Eurolygoje ir Želko prarado teisę ginti titulą ir iš viso ta Želko praeitis, jis jau yra minėjęs, kad jis labai yra didžiulis krepšinio fanatikas ir jis vis dar sėdi prie krepšinio vaizdo įrašų iki kartais iki parečių, jis dievina žaidimais, visą dieną būna salėje, net tai būtų laisvadienis ar kas, jis nori jausti tą krepšinio ritmą. Ir jau būdamas 22 metų, jis jau treniravo 15-mečių komandą, būdamas žaidėjų. Tai įsivaizduokit, Paulius Valinskas dabar treniruotų 15-mečius. Ir yra dar tokių nutilėtų karjeros detalių, kad dar būdamas žaidėjų, jisai yra 2 kartus buvęs kalėjime. Vieną kartą dėl problemų su armija, dėl kariuomenės, o kitą kartą jis buvo patekęs į eismo įvykį, į nelaimę, jisai mirtinai sužalojo senyvą moterį, dėl to turėjo atlikti laisvės atėmimo bausmę, bet grįžo į Partizaną, vis tiek buvo tas labai geras žaidėjas ir ačiū Dievui, kad jisai, sakym, taip neišklydo iš to trenerio kelio ir dabar yra, manau, be abejonės geriausias specialistas Europoje. Ir mes linkime Šarūnui Jasikevičiui išvengti tų dviejų klystkelių, kurios buvo patekęs serbas, bet taip pat galim palinkėti, kad galbūt jam pasisektų laimėti kada nors 3 Eurolygos čempionų titulus iš eilės, ką pats Šarūnas Jasikevičius galvoja apie Fenerbahčę ir be abejo Želko Obradovičių. Pažiūrėkite. Olibet. Lažybos, lošimo automatai. Tai
trenerį pirmiausia apie Fenerbahčio komandą trumpai. Fenerbahčio, kaip visos Obradovičiaus komandos, jos antrą pusę įgauna pagreitį ir žaidžia dar geriau negu pirmą pusę, sakysim, tikrai. Ir taip jau, aišku, solidi komanda, kažkiek tai galbūt traumos buvo, bet dabar šiuo metu kaip ir dauguma rungtynių laimi. Sakau, laimi, žaidžia geresnį krepšinį ir vėlgi žaidžiam iš vieną su viena komanda, kuri rimtai pretenduos į titulą, taip kad varžovas aukščiausio lygio iš visų pusių ir, sakau, laukia dar vienas didžiulis iššūkis. Slukas praėjusiam turėjo rungtynės su Madridu, sužaidė geriausią sezono rungtynės, ką reikia padaryti, norim sulaikyti. Nu, mes kitaip ginamės negu Madridas, kažkiek tai su savo tais dviem tokiais aukštais centrais, tai bandysim kažkiek tai ir kaitalioti gynybos sistemas prieš jį, prieš One Makerį ir sakau, nu, aišku, pristabdyti reikia, stengtis pristabdyti aukščiausio lygio žaidėjai ir aukščiausio lygio treneris ir ką jau čia ir kalbėti. Žalgiris ir Fenerbahčė yra dvi komandos, kurios apskritai varžovams leidžia mažiausiai atkovot kamuolių po 31 lygą. Kiek bus svarbu šitas? Viskas bus svarbu, atkovoti kamuoliai vienas iš tų dalykų, kadangi Fenerbahčė labai daug keičiasi gynėjais, atakos gale mūsų aukšti liks su jų gynėjais. Norėsim kažkokį tai pranašumą pagal jų sistemą, reikia juos nubausti, lygiai taip pat jie bandys mus nubausti. Sakau, aibės smulkių detalių, žaidžiam namuose, turim būti ambicingi, turim būti kovingi ir kažkaip tą skirtumą tarp talentų savo kovingumų kažkiek tai aplyginti. Per 3 mėnesius Feneris tik 3 pralaimėjimus patyrė, galim kažką pasimti iš tų pralaimėjimų, ką būtų galima pritaikyti? Nu, Olympiakosas pataikė nerealiai, būtų labai malonu tai pataikyti, tai aišku padeda, bet sakau, žinote, svarbiausia būti ambicingiam, aš galvoju, tikrai žaidėjams tai yra puikus pasitikrinimas, žaidžia prie aukščiausių lygio žvaigždės ir reikia stengtis atiduoti maksimumą, momentais galbūt netgi daugiau negu maksimumą, nes kito kelio tikrai nėra prieš tokio lygio komandą. Žaisit prieš Obradovičiaus treniruojamą komandą, kokios tos dvikovos su Obradovičiumi iš tos taktinės pusės, čia mėgstama sakyti, kad kai vyksta įdomi dvikova, tai kažkokia tai šachmatų partija, tai prilygsta kažkam tokiam? Nu ką, sakau, visą laiką malonu ruoštis iš pradžių žaisti prieš jį, nes pamatai naujų dalykų, sakau, iš metų į metus tikrai žmogus atrodo jau ir amžius tas, ir tų titulų daug, tai visą laiką pamatai naujų dalykų, tobulėja su kiekvienais metais, kuo daugiau ir daugiau, sakysim, vis laiką yra įdomybių, vis laiką yra naujų akcentų kažkokių, tai ir tikrai, sakau, treniruoja kiekvienais metais, galbūt ne kitą mėnesį vis skirtingai. Ir tuo tikrai, man tai sakau, čia yra nekainuojama patirtis prieš tokias komandas žaisti ir tikrai noriu pasiimti iš šitų rungtynių maksimumą, sakau, ir aišku, kovo dėl pergalės, bet ir kiekvienas iki dvikova su tokiais treneriais mane irgi daro geresnių trenerių, aš to esu įstikinęs. Gaižai ir pažvelko, kokia jos galbūt savybė labiausiai jums patiko, labiausiai imponavo? Nu, kaip treneriui tai sakau, labai imponuoja tas, kad iš mėnesio į mėnesį, iš metų į metus treniruoja vis skirtingai. Sakau, vienais metais atrodo Obradovičius yra galbūt piktesnis, kitais metais lengvesnis. Tie psichologiniai dalykai, jis nėra monotoniškas, nėra sakysim, kuris eitų kažkokia tai viena linija ir tas nesikeičia. Ir sakau, iš taktinės pusės aš dar nematęs, kad Obradovičiaus komandos žaistų su tiek derinių, su tiek variantų ir taip toliau. Tas jo krepšinis iš vienos pusės yra labai paprastas ir labai aišku, sakysim, kaip jie mus atakuos, tačiau visą laiką rungtynių metu ištraukia kažkokių tai naujų kozerių ir nu, mes vis dėlto šnekam apie geriausią, taip kad tikrai, sakau, ateičiai mano žaidėjų, ateičiai prieš tokius grandus žaidžiant tokioje atmosferoje, tai tikrai mus daro ir geresnius krepšinio žaidėjus ir trenerius mūsų atžvilgiu. Minėjo derinių įvairovę, žiūrėjau, apskritai šį sezoną panaudojo visus 12 savo žaidėjų. Jo. Start nepradėjo ne vienas, tas pats žaidėjas visų rungtynių, ko gero tas žaidėjų išnaudojimas irgi į tai įeina. Nu, aš manau, kad vis tiek, kai tu turi tiek žaidėjų, tu daugiau mažiau reaguoji, kas yra geresnės formos, galbūt kas yra po kokios traumelės, kažkur aišku ir tų rungtynių skaičius yra didžiulis. Turkijos lygoje žaidžia daugiau vietiniai žaidėjai, sakysim, ne? Nu, ir sakau, vėlgi viskas sueina, kad tai yra absoliutus Europos grandas, kuris turi aibę variantų ir jie jau naudojasi, sakau,
už vairo stovi žmogus, kuris tikrai žino, kad kiekvienas žaidėjas rūbinė yra labai svarbus ir jis stengiasi tą, kaip sakant, jiem perteikti, aš galvoju. Olibet. Lažybos lošimo automatai. You repeatedly mentioned that it's not about the Jasikevičius and Obradovic, it's about Žalgiris and Fenerbahce, but talking about the matchups inside the game, do you see any key matchups between the players and what components would be a key factor for tomorrow's game? A lot of things, like every game in EuroLeague. We play against a team that they play very good this year. They know the way how they need to play, and I believe that we will play a really very difficult and very tough game. We know that it's almost sold out, everything like here, so atmosphere and everything will be nice for sure. So I believe that it will be a great opportunity for my players also to show everything they are ready to do. Comparing to the first round, what new things maybe Žalgiris improved, what they added to their game? We'll see tomorrow. More or less they play the same way how they play the beginning of the season. Of course that now is a little bit different after some months that they play together. Like I believe every team in your league. Before the first game in Istanbul you were told that it's not a surprise that Žalgiris is 7th in the standings. Now they are in 4th place. Maybe it surprises you now or still like... No. They play very good because of that. They really play good and they have excellent chemistry inside of the team. Sharas doing excellent job, so maybe for somebody else he's surprised, for me for sure is not. You see Kevin Pangos as a main ground of Žalgiris? No, all the players are important, not just one player. They play like team, this quality they have. This week was the birthday of Rune Seskevičius. You talked with him? Yes, I called. It's still important to meet this guy? Always. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Eurolygos klubuose netikėtai sumažėjo lietuvių. Jonas Mačiulis paliko Madrido Realą, jisai persikėlė į Krasnodaro Lokomotyvą tam, kad gautų žaidimo minučių. Ką Donatai galvoja apie šitą sprendimą? O Jonai labai pasisekė, jis pateko tikrai labai neblogą komandą, nepaisant to, kad tai yra Europos turės klubas ir Jonas galės žaisti tik VTB lygoje, bet daug ko pasako faktas, kad tų pasirinkimų rinkoje nebuvo daug, nes jis jau nebegalėjo žaisti Ispanijoje dėl Ispanijos lygos taisyklės. Tu po sausio 31-os nebegali pakeisti Ispanijos klubo, jis žaidė Madrido Realą ir labai didelis atsitiktinumas, kad Rainas Brojehofas, vienas, tai yra daugiausiai VTB lygoje iš Lokomotyvų žaidėjų rungtyniaujantis krepšininkas, patyrė traumą, Jono Mačiulio pozicijos žaidėjas ir paskutinę žaidėjų registravimo dieną VTB lygai Lokomotyvas spėjo pasirašyti sutartį su Jonu Mačiuliu, taip kad turbūt ir Jonui tai yra labai džiaugsmingas momentas, jis tik atėjęs į Krasnodarą neslėpė, kad jam gal net jam ir pasisekė ir jis apsidžiaugė gavęs taip greitai pasiūlymą, galbūt jis planavo net ilgiau užsisėdėti be komandos ir galbūt buvo tokia nežinomybė, bet krepšinis jau toks dalykas, viskas labai nenuspėjamai keičiasi ir manau, kad Jonas pateko tikrai blogą situaciją, nes ten turėtų gauti 18-20 minučių. Ten nėra kažkokių tokių super ryškių žvaigždžių, ten nėra Aleksejaus Švedo, kuris baigs kas antrą ataką ir tai bus Jonui gera terpė atsiskleisti. Ir jis netgi ko gero turėjo šansą sugrįžti į Eurolygą. Dabar sunku apie tai kalbėti, Krasnodaro žaidžia Europos taurės turnyre, ten Jonas Mačiulis negali žaisti, bet jisai galės komandai padėti VTB jungtinės lygos turnyre, kuris šiemet bus neįprastas, ten jis laukia finalo ketvertas ir tokios komandos kažkiek silpnesnės, kaip Krasnodaro Lokomotiv gali mesti iššūkį Maskvos CSKA klubui arba Chimki ir gali pateikti staigmeną, kaip tai yra buvę Rusijos taurės turnyre, kurį šiemet laimėjo irgi Lokomotyvas. Tai vat palinkėsim Jonui galingai užbaigti sezoną VTB lygui, padėti Lokomotyvui sugrįžti į Eurolygą ir tuo pačiu tai bus savotiškas Jono Mačiulio sugrįžimas į Eurolygą, tik šiek tiek kitų kelių. Tik vat man kestai kilo klausimas, Madrido Realas, kuriame žaidė Jonas Mačiulis, buvo kaip ir stiprus pretendentas į finalo ketvertą. Ar dabar kas galėtų iš Lietuvos krepšininkų žaisti finalo ketvertą?
Na, paskaičiuokime, Milane žaidžia 3 lietuviai ir ko gero jokių šansų jiem prasimušti iki finalo ketvirto nebėra. Lukas Lekavičius su Atėnų Panathinaikos teoriškai gali ten atsidurti, jeigu pateiks staigmeną ketvirtfinalį, kas mano nuomonė nebus labai paprasta. Manau, kad arčiausiai finalo ketvirto yra tie lietuviai, kurie žaidžia Kauno Žalgirį. Čia mane maloniai nustebino, aš šiaip labai tikėčiausi, kad Žalgiris susitiks su PAO ketvirtfinalyje. Ir dėl to, kad tai reiškia, kad bent vienas lietuvis bus Eurolygos finalo ketvirtė, ir dėl to, kad Žalgiriui turbūt PAO yra, jeigu taip sakykime, viena mažiausių blogybių iš visų įmanomų blogybių. Mes matėm, kad Žalgiris gali žaisti su graikais, mes beveik pasiekėm prieš juos 2 pergalės, jeigu ten ne tas nelemtas šilpukas prieš pangusą, taip kad tai varžovas, kuris gali šokti ant Kauno Žalgirio ketvirtfinalyje. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Eurolygos dienoje Olibet atstovas Justas. Justai, Žalgiris, Fenerbahčė. Kokie rodikliai svarbiausiai prieš šias rungtynes? Na, įspūdingas priešininkas, demonstruojantis įspūdingą formą, 8 pergalės per paskutines 9 rungtynes, taip pat jiem nestinga ir motivacijos, kovoja dėl aukštesnių pozicijų, kai visada pažvelgiau į statistikas komandų. Į akis krenta, kad Stambulo ekipa, nors yra įspūdinga komanda, daug laiminti, tačiau jie niekur neišsiskiria, jie nepirmauja kažkur pagal atkotus kamuolius, pagal perdavimus. Jie tokie visur 7, 6, 8, tai galbūt rodo tokia visapusiška komanda. Taip pat labai į akis krenta, jeigu jau būtent lyginti statistikas Žalgirio ir Fenerbahčės, tai jeigu žiūrinti puolimo statistikas visus rodiklius, Žalgiris yra beveik visur pranašesni. Truputį taiklesni, truputį daugiau tų kamuolių atkovoja, truputį daugiau rezultatų perdavimų, taškų daugiau pelno. Tačiau jeigu žvelgiant į gynybą, kaip leidžia tuos visus statistinius rodiklius rinktis varžovams, ten jau visiškai yra persvara Fenerbahčia naudai, jie gerokai mažiau praleidžia taškų, gerokai mažiau leidžia atkovoti kamuolių, leidžia daug netaikliau mesti priešininkams. Tad turbūt va tie tokie pagrindiniai būtų akcentai, jeigu kalbant apie statistiką. Ar gali kažką lemti mikrodvikovą? Nežinau, vėl labai sunku išskirti Fenerbahčia, nu, aš skaitau apskritai tobulai sukomplektuotą komandą, metikai stiprus, aukštaugiai stiprus, nuostabus įžaidėjas, Žalgirį irgi, žinote, nieko jau naujo nepasakysim, tie patys lyderiai, vėl Pangosas, nežinau, Tupanas atsigavęs, kažkių konkrečių dvikovų tikrai išskirti negalima, galbūt netgi didžiausia dvikova yra trenerių dvikova šiose rungtynėse. Šarūnas Jasikevičius iš Stambulo išsivežė, tada pergalį vienu tašku, ar tai gali pasikartoti Kaune? Žinote, aš labai puikiai pamenu visas savo netikslias prognozes. Galbūt dėl to, kad jų netiek daug ir buvo, tačiau man labiausiai įstrigo būtent prognozė pirmose rungtynėse Stambule. Aš tada buvau visiškai įsitikinęs Fenerbahčia pergalę. Norėčiau prognozuoti sėkmingą Žalgirio rungtynės, jie turėtų pelnyti daugiau taškų, negu vidutiniškai Fenerbahčia praleidžia šiame sezone, tačiau pergalės iš Stambulo išsivežti nepavyks. Ir gavau tokią neblogą pamoką, kad ypač prognozuojant Žalgirį šiame sezone, tu negali būti tikras dėl kažko 100%. Ir kaip ir pasikartosiu, tokia stipri komanda kaip Fenerbahčia, kuri neturinti kažkokių silpnų vietų, aš manau, svarbiausias dalykas, kas lemia jų pergalės arba pralaimėjimus, yra nusiteikimas, kova ir motivacija. Ir kažkodėl nebejoju, kad Obradovičius tikrai nenorės abu kartus sezone pralaimėti savo mokiniui, galima sakyti, ir jisai nuteiks savo auklėtinius, lyg tai būtų Eurolygos finalas. Ir aš prognozuočiau vėlgi Fenerbahčia ir gal net užtikrintą pergalę šiose rungtynėse. Tai ką, lauksim dar vienas Justo klaidos? Olibet. Lažybos lošimo automatai. Na,
Nu, mes sveikiname Liną Paliulytę. Lina, jūs laimėjote šitą puikų džemperį, nes puikiai išmanote Juano Carloso Navarro žaidimą. Mes prašėme atspėti, kiek jisai mes taškų rungtynėse su Žalgiriu. Jūs pataikėte, jums šitas džemperis prizai nesibaigė. O taip, didysis prizas, kurį pristato Libet, yra kelionė kartu su Kauno Žalgirio komandai paskutinį Eurolygos reguliariojo sezono mačą. Tikėkime, tai bus ne paskutinės žalgiriečių rungtynės, bet balandžio mėnesį Žalgiris žais su Pirėjo Olympiakos, taip kad galite laimėti kelionę į Graikiją ir viskas, ką jums reikia padaryti, tai užsiregistruoti puslapyje promo.olibet.lt. Promo.olibet.lt ir keliaujat su Žalgirio komanda, gyvenat tam pačiam viešbutį ir einat į fantastišką mačą Graikijoje. Graikijoje tuo metu bus karšta, tikriausiai bus ir Kauno Žalgirio arenoje, nes jūs galėsite laimėti šitą džemperį vėl, jeigu atspėsite, kiek Artūras Milaknis, tas pats žmogus, kuris pataikė lemiamą tritaškį pirmajame rate Stambule, kiek Artūras Milaknis surinks taškų, spėkite, pabandykite ir laimėsite šitą džemperį. Tai buvo Kęstas Rimkus, Donatas Urbonas, Eurolygos diena, sako ačiams ir gerų rungtynių. Olibet. Lažybos lošimo automatai.